Gossip FM. Hello! Labas vakaras, pirmadienis radistų eteris prasideda iki pat 22 valandos ir mes turime iškart svečių. Dar labai retai, kada pirmų išėjimų leidžiame kalbėti svečiam, bet... Taip, nebent būna įdomus arba geras svečias. Ir iš tolės. Visą laiką mes bandom nuvėlinti tą, žinai. Jo. O šiandien dar dovanuoti atsineš, tai šis pasirodo normalus žmogus. Galim nedirbti ir leisti jam vienam kalbėti. Taip. Tai labas vakaras, Mindaugai. Labas. Sveiki visi, sveiki visi. Kaip mėla, įjungi savo darbinį šitą. O, kur, žinot, tas būna, tas krepšininkas angelo veidas, toksai jo, tai va čia jis pas mus. Dabar merginas, kurios klaus. So sweet. Mindaugas Kuzminskas, kiek labas, laiko jau Lietuvoje? Kaip tu gyveni? Kaip tu laikaisi? Nieko neblogai, dabar savaitė jau kaip grįžęs ir ką, ir greit prabėgo savaitė. Matau, stipriai tikrųjų... pavargai. Žinai, kiek reikia dėtų aplankyti? Aš labai daug sportuoju dabar. Aš nedabėjoju. Intensyvus grafikėlis vis tą dieną, naktį, visą laiką. Aš mačiau, kad tą jogą karštą užsiminėjai. Jo, bet Lietuvoje neradau, tai... O ko tu mums neskambinai? Mes to tokį karštą galėtumėm padaryti. Aš net nebėjau. Pirtelę, nu. Aš matau, kad čia bus karšta jau. Mindaugai, labai smagu, klausyk, tu spėjai per visur ir pas mus šiandieną užėjau į svečius, o ko? Pašnekėt, dovanų atnešti. Ai, labai gerai. Ne, žinau bent jau, kad Jonas domisi krepšiniu, tu nelabai, tau nelabai. Aš moda tik tai domenas. Jo, dėl to madinga Mike ir gavai. Bet man geri žmonės patinka, žinai, tai krepšininkas tu esi, nežinau koksai, bet žmogus labai geras. Bent tiek. Tai šiandien turėsim gerą pokalbį. O aš dėl Mindaugo keldavos naktim, žinai, kaip kokia mamytė ir tik valgyt nedarydavo, bet atsiversdavo apps NB ir žiūrėdavo ir laukdavo, kada tu išbėgsi aikštelę. Ja, kartais tekdavo nusivilt, nes mano tėtis iš tikrųjų kelias absoliučiai visas varžybas. Visas, ar ne? Jie visas varžybas. Ir sakau, tai kam tu kelias? Sakau, vis tiek pavargsi, žiauriai. Sako, jeigu būna antrą nakties, tai dar nebuvau užmygęs. Jeigu penktą, tai jau buvau pabudęs. Ir nėra blogo laiko, jam atrodo, ne, visas varžybas tai, keldavos. Čia tai tikras fanas. Nu, tu turėsi vaikų suprasi. Toksai. Čia dabar jo, populiari ta frazė. Šita tema. Jaunuolį. Ne, bet tau nekartodavo tas tėtis, ten, tėti nesirūpink. Sūnau, turėsi savo vaikų, tu suprasi. Jo, sakydavo. Klasika. Klausykit, mes įdėjom jų nuotrauką į Facebooką, labai laukiam jūsų klausimų, tikimės, kad jų turite paklausti Mindaugą. Ir turi marškinėlius, būtinai už patį fainiausią, geriausią, įdomiausią klausimą padovanosim marškinėlius. Dar dovanosim, taip. Bet... Nu, tai jau padovanosim, jeigu kaip pasakėt, nu, te būna dovana. Nu. Aš galėsiu savo atiduoti. Aš myliu mūsų fanus, jie tau uždavinėja gražius gerus klausimus, tu Mindaugai, tai tikrai. Gerai? O būsi vasarą Palangoj? Būsiu, stovykla. Grįžtame su Mindaugu Kuzminsku ir pasikalbėkim. Iš tikrųjų, šie metai tau buvo jo, tylėjom, tokie, tai dabar. Tokie įdomus. Vis tik paragavai jau NBA duonos ir papasakok tada pats, kaip sekėsi adaptuotis New York'e, vienam gražiausiam Amerikos miestu, didžiausiam ir fainiausiam. Tai pradėkim nuo pradžių. Vat. Pati pirma diena, kai atvykot į Ameriką. Buvo ganėtinai iš tikrųjų paprasta, nes buvo gal sunkiau, kada reikėjo pirmą kartą išvažiuoti į Ispaniją iš Lietuvos, o dabar vis tiek 3 metus žaidžiau užsienį, tai New York'e... Daiktų vis tiek nėra. Daiktų vis tiek nėra. Nėra iš tikrųjų. Taip, dėl to tokia yra prasta pusė, kad bent jau 2 kartus metus reikia kraustytis iš Lietuvos į ten ir iš ten atgal. Bet buvo viskas gerai. Aišku, reikėjo priprasti prie tų kamščių, kad viskas susiplanuoja, tiesiog susiras gyvenamąją vietą, nes NBA skirtingai nei Europai nesirūpina. Gali tau patarimai žodį, bet tu turi pats susiras kur gyvent, pats susiras ko važinėti, tu dar po Europoje atvažiuoji ir tau viskas būna paruošta. Bet... Ar sunku buvo Lamborghinio spalvą išsirinkti? Ne, aš nesu toks mašinų fanatas, turi mašiną, kad sakau, nuo taško A į taško B patogiai tai nuvažiuoti. Kokie vairavai? Ar vairuoji? Aš vairavau Mercedesą, turėjau. Ne, aš taip būčiau brabus pasiėmiau, žinai. Ne. Kad tilpt. Nebuvo nauja. Ne, aš juokčiausi labiau, kad skaitom, nu, Alfa Romeo. Toks, tipo, kas tu Alfa Romeo? Ne. Dabar užtad čia sutarėm labai gerai su Volkswagenu ir
O, čia ir labai gera mašina. Labai gera, pati geriausia. Taip. Na, ir buvo davę man pasatą ir taip įvyko, kad šioks toks įvykis buvo. Taip padovanojo. Dabar važinėjau kol kas su golfu. Mačiulis pasakojo, kai kai Graikijoje žaidė, Mačiulis sakė, geresnės mašinos už golfą, nu ten net negalėjai turėti, nes visos mašinos, kai parkuojasi, labai daužosi. Sako, tu tai nusipirktum kokią nors, tarkim, Audi Q7, nu tai nespėtum į kasko važinėti. Tai jie turėjo paprastą šeštą golfą. Ir viskas. Sako, po tų trijų metų buvo jis taip apdaužytas, kad net baisu ką, bet... Metal laužas nepriėmė. Klausyk, nu tai pas. Kur apsigyvenai? Apsigyvenai Manhattan'e, kaip ir priklauso? Ne, yra, tai mūsų treniruočių salė yra nuo Manhattan'o gabalėlis kelio. Tai tas, jeigu prie treniruočių salės, o žaidžiant centre, tai reikėtų tik į varžybos. O jūs žaidžiate Madison Square Garden, tai ten yra vis pačiam centre ta arena, ne? Jo, visiškai. Jo, aš atsimenu, nu, kai jau. Čia, tupuse, kurčiausias dalykas gali būti. Kevinas Hartas atsimeni, kai jisai surinko pilną areną. Fire! Toks, kur buvo komedijantai. Nes pas mus irgi neprisimti tikslaus skaičius, bet yra eilė varžybų iš eilės išparduoti biletai ir nesvarbu, ar gerai lošiam ar prastai, žmonių vis laik pilna. O kas iš žvaigždžiuoti eidavo? Nemažai buvo, iš tų... Taip prabėgant pažiūrė. Daugumą žinotų 50 centas, tada Benas Tilleris labai dažnai lankosi varžybose. Jason Derulo ir kiti buvo, iš tikrųjų. O yra ten, kur tau sako, tipo, Jokus Minskas, molodės. Jo, jo, jo. Jo, 50 centas su žiedais, sako. Have my ring, bam. Kai filmą dar nekvietė, nes produceris mažiau čikšus. Ne, nekvietė. O tai turi, aiškiai, turi free entrance, tai vis tiek apsauginė tave Madison Square Garden pažįsta. Tai dabar, bet koks koncertas, jeigu vyksta, tu gali savo taip? Ne, yra ledo rytulio varžybos taip, nes yra tie patys savininkai, bet, pavyzdžiui, koncertus, ne, duoda kažkokias nuolas toliau ir bet turim nusipirkti, bet šis tikrųjų... O tu kokias nuolas duoda, tu jas kaip kalbėjom prieš tai? Ne, jo, panašiai iš tikrųjų. Kur nedažnai nei koncertus, kaip sakau. Klausyk, tai pačios pirmos dienos, o treniruojatės ne Madison Square Garden arenoje, kažkur ten... Kaimukė. Iš tikrųjų, yra treniruočių centras, tenais yra, esame ir mes, ir rangeriai, ir moterų komanda, ir tenais yra toks didelis centras, nes ir mūsų salė, ir ledo ritulio arena, ir tik tai dalinamės bendra, na, ten, kaip pavadinsi, valgyklai, restoranėlis mūsų komandos. Bet o kaip, pavyzdžiui, sutarėt, nėra, kad čia, kažiorai, tipo... Yra, kaip ir visur. Rimtai? Tai, jo, nu... Nėra kažkokio bendravimo ateiniai, jie sėdi prie vieno stalo, WhatsApp ir nainė ir viskas. O bendrai komandai, jūs toks kumštis jau buvo? Jo, komanda iš tikrųjų buvo draugiškas. Galvojau, kad bus kitai, bet iš tikrųjų, kuomet nuskrendi ir būna vakaras dažniausiai laisvas prieš varžybas, tai dažnai, gal ne viso komanda, bet didžioji dalis eidom kartu kažkur pavalgyti ir panašiai. Sakau, už aikštės atmosfera buvo labai gera, tas gal neatsispindėjo biškį aikštį, bet ką padarysi. Rol, kad tu nežinosi, bet, pavyzdžiui, kai Mindaugas mesdavo tritaškį, tai kai namie žaidė, tai visi rėkdavo, tai atrodo, ar ne toks? Kūs, jo, bet atrodo, pirmam interviu sakė, atrodo, kad tave tipo kaip ir nušvilpė, ne? Bet iš tikrųjų jie sakydavo jo pavardę, kūs. Ne, aš žinau, kada mane leido startinį penketą, nes pristatinėja tik tai startinį penketuką ir... pristatė ir vietoj plojimų girdžiu kažkaip buvino ir aš tai kažkas... Užsikvarnai? Kažkas nelabai, nu... Toks, bet nuo ko čia prasidėjo, pavyzdžiui. Bet nuo ko prasidėjo, kažkas tai turėjo, tipo, kaip jie, nu, arenoje gimsta tas bendras šūkis, nu, kažkoks... Aš žinau, tiesiog, kada atvažiavau, eilę pravardžių gavau, viena iš jų buvo Kūs, tarp ir taip, vienas... O geras jausimas, kai meti triuškį ir jau taip, Kūs... Jeigu jį meti geras, bet po to pradėjau, tai vasario mėnesį šiek tiek buvo taip dobeliai ir daug pramečiau, tai viškai buvo primestas Kūs. Tada jie tada tik didžėjus. Kūs. Tila arenoje. Tada gal ir buvino, bet galvau, kad Kūs vis tiek. Svarbiaus pačiam susikurti, žinai. Jė, vis laiką. Špatavius. Ačiū. Ačiū. Gerai, turime pertrauką pas mus Mindaugas Kuzminskas. Taip, Facebook yra nuotrauka. Nemirškite užduoti po ją būtinai patį kečiausią klausimą. Dar neuždainį vieną klausimą. Žinok, mes tikrai laudos gale žiūrėsim. Tai supratau. Jį nerimauji? Nu, kažkaip. Nerimauji, kad man Michael X. Ir klausimų bus labai daug, tikrai. Ok. Mindaugai, tuoj perėsim prie klausytų klausimų, jų yra labai daug. O dar toks iš manęs klausimas. Kokios varžybos tau buvo šiais metais įspūdingiausios, kai žaidėjai? Ką atsimeni kažko tokio, gal emociškai buvo labai faina, kai daugia? Turbūt pirmas oficialios gal buvo, kada su Cavalier žaidėm ir išėjau ir kaip tik Lebronas buvo aikštelį, mane dengi ir tada toksai buvo
gal įsimintiniausias, sakyčiau, pirmas oficialas. O buvo smagu ar baisu tada? Taip ir taip. A, jis toks tikrai didelis monstras. Jo, monstras iš tikrųjų sunkiai sulaikomas, kada jis nori, tai... Daro, ką nori, ne? Maždaug jo. Geras. Tai jis, matai, ką reiškia, žmogus tai čia mokėsi, va, jis gali panaudoti tavo energiją. Ir buvo dar pirmas draugiškas irgi visai įdomas, dar ypač, žinai, skiriasi apšilimų laikai ir visa kita, ir tiesiog žiūri, kur visi eina, ten ir tu eini. Na, ir žiūriu, pusė komandos atsistoja, kažkur eina, aš irgi nuėjau. Ir atsisėdam, ir jie jo kunigas. Ten pasirodo, buvo prieš varžybos kažkokios pamaldos, ir atėjo iš kitos komandos, tada buvo Hardinas, ir dar tas kunigas paėmė jį ir pradėjo jam užklot vieną paklodę. Čia dabar prisikėlė, ten užkloja juodą, raudoną tenais, ir sakau, buvo tokios ir valandose pamaldose buvo, ir aš tikintis ten kartais nuėjau į bažnyčią, visą kitą, bet buvo iš tikrųjų toks įdomus jausmas, kai sakau, prieš pirmas varžybas tenais patekau, ir tos pamaldos, anglų kalba tenais, visi šneka, tu nelabai ką supranti. Sakau, o čia buvo toksai haleluja buvo, ar koks preacher? A ne? Gospel tas kuo. You gonna win! Cause Jesus is gonna help you! Šitas buvo? Ne, ten tikrai nebuvo toks kaip pas mus tas sikėjimas, kažkiek kitoks, aš jeigu atvirai nežinau. Tu prasim, buvo krikščionybė, bet turbūt ne katalikybė. Su nuotaika tokia. Jo, buvo toks teigiamas. Ne, kažkaip nejau daugiau. Ok, klausyk, o kalbant dar mes kalbėjom apie maistą, ar pats gaminės, tai sakai, kad komanda gauna nuo ryto iki vakaro, ar ne? Jo, turisim prieš treniruotę būna... Bet tai atsikėlė, nieko nevalgai, važiuoja tada į tą bazę, jie ten pat palaugai. Jo, vis tiek tenais sudarytos tokios sąlygos, kad tu ten kuo daugiau praleisim laiko. Yra video žaidimai, biliardo stalas, viskas. Jo, kai mokykloje tik nelabai ten sąlygos sudarytos. Tai tiesiog, kad būtų smagu, kad ten galėtum būti. Tai kiek valandų praleisdavo ten? Įvairiai, tiesiog aišku, zonai įsibėgėjusiu, visi vis tiek norėdavo kuo dažniau pabūti namie, nes ir taip viešbučiuose mėgi gerokai daugiau negu namie. Stengdavo vis grįžti kuo greičiau, bet be abejo, tai ne prieš tai padirbėti ir visą kitą. Bet gamina pagal kiekvienam, pagal tai, ką jis mėgsta, ir, ne, ar bendras maistas? Pusryčiai yra, užsisakai, ką nori, pietum būna pasirinkimas iš 3-4 patiekalų, ir jeigu ten labai sinoringas ar ten nepatinka, tai kažką aišku. Sugalvos. Bet tausia pusryčiai, tai korfliksai, tipo šokoladiniai, vaniliniai ir be skonio. Ir bandelės. O pietums, tipo kiaulienos maltinukas, kiaulienos suktinukas, arba sasiska ir bulvės. Kibinas. O priaugai svorį pasikeitė tavo? Ne, visiškai. Absoliučiai, kai pradėjau sezoną su vienoje, taip ir baigiau. Ir džiaugiuosi iš tikrųjų. Bet neturi kažkokio asmeninio trenerio, kuris rūpintis tavo ten, kad nepastorėtum, nesumažėtum? Ne, yra sudaryta programa. Kad išliktum gražus. Kurios laikausi ir yra ten tam tikri galbūt kriterijai nusatyti, kas liečia riebalų masę, bet kas liečia svorį, tai ne, nėra užduotis priaugti. O kas sunkiausia? Tu pasakai, tai tokie kurios tokius malonius, lengvus dalykus, ar ne? O kas yra sunku psichologiškai ir fiziškai tavo, pavyzdžiui, iškesti? Sunkiausia tai gal buvo patekti, nes jeigu taip iš tikrųjų realiai mąstant, o dabar išlikti. O nori New York'e išlikti? Jo, be abejo, tavrės apsipratau ir nesinorėtų kažkur kelias. Aš apskritai karjerai taip gaudavos, kad visuose komandose bent 2-3 metus žaisdavau ir tikiuosi, kad pavyks ir čia ilgiau būti. Bet kokias prognozijas? Pagalbūt duoda žaisties? Jo, aš netgi pažiūrėjau ar statistiką, aš, pavyzdžiui, Ispanijos lygai bara žaidžiau gal 22 minutės, dabar žaidžiu 15 ir tas skirtumas gal nėra toks ryškus, visą laiką noris daugiau žaisti. Bet viskam savas laikas, tikrai esu patenkinęs savo rolę, esu realistas, žinau, kad tikrai nesu geresnis už Karmelo ar kažką, ir jis tikrai turi daug lošnės, tiesiog taip. Bet būdamas trenerio vieto, aš lygiai tą patį daryčiau. Kokios prognozės kitą metą? Nes kaip ir visi skalambėja, kad reikėtų ir trenerį keisti, ir galų galę prezidentą gėjo, tą Jackson. Bet aš čia daugiau manau, kad tiesiog New York'o spauda, apskritai New York'e yra visur konkurencija, galimybės didelės, bet konkurencija irgi milžiniška. Ir tų pačių žurnalistų ateina kiekvienas varžybos labai labai daug. Ir daug, manau, faktų tiesiog yra, na, kažkiek sugalvota, nes visi nori nustebinti, nori kažkokį gandą paskleis, kuris gal pasitvirtins, gal ne, ir, sakau, čia grinai iš tos daugiau pusės viskas tas yra. Aš nemanau, kad ten kažkokių didelių pakeitimų reikia tiesiog daugiau laiko, nes jeigu žiūrint, visas geriausias komandas žaidžia bent 2-3 metus kartu.
Tad, manau, pabūs tas apačio komandą daugiau laiko, būtų viskas ok. O dar buvo pasirodžius nuotrauką ten iš Orlando stovyklos, man atrodo, kad tu buvai minimas tarp mainų ten ant lentos užrašytas. Yeah. Tau buvo nuostaba ten? Ar... Jo, bet smagu, buvo ten tų gandų, bet reiškia tada kažkam, kad esi įdomus. Jeigu kad ir toj lentoj atsidurt, reiškia, žino tave, domisi kažkiek ir čia, manau, vienareikšmiškai geras dalykas. Nu, bet aš tai galvoju, kaip naujokui, tai tau buvo pasakiškas sezonas. Ta prasme, kiek teko, tarkim, matyti ir žiūrėti highlightus ir kai tave išleisdavo ilgesniam laikui, nu, tai būdavo tokių fantastiškus minučių. Jo, nu, mano laikas daugiau priklausydavo nuo kitų, ar yra trumoti, ar yra sveiki, ar pavargę, ar ne, ir tiesiog reikėdavo, kada duoda šansą tai išnaudoti. O tu pripažink, taip kartais padarydavo taip, kad jie būtų labiau pavargę? Arba Karmelo, tu ką nors suvalgyt duodi? Čia gicau, lifeinė food. Suricinėlė. Klausyk, o kaip tritaškiai skiriasi nuo Europos? Jo, skiriasi. Tas atstumas apskritai, tas aikštelės visiškai išsidėstimas gaunas, nes sėkit tritaškis toliau, išsiplečia aikštelė, atrodo versis lengviau ir bet aišku, ten žaidėjai labai atletiškai, tai dažniausiai suspėja visur, bet jo, skiriasi žaidimas, pasiteisėjimas skiriasi. Per apšilimą gali įmest iš eilės? Įvairiai būna. Du, nepradėsiu čia dabar girtis. Nu pasakyk, nu šiaip. Du, tris, nu. Dvim, trys, iš šimto, du, trys įmet. Klausyk, o ką rašiai teisėjimas skiriasi? Yra taisyklės netgi tokios, su kurios. Ten ir gynyboj, kad negali baudos, žinai, kur baudos ištelinė? Bet tai tas jau žarenas. Nes man pasakytum skirtumas tarp ledo rytulio, reiškia, taisyklių ar ne, arba teisėjimo. Tai reiškia, jinai čelė duoda pasimušti. Tai man iškart, kai pasakai skirtumas, tai NBA duoda pasimušti. Ne, ir iš tikrųjų yra traktavimas, kad ir to grubumo yra kitoksai, ten per rankas gali duoti. Ir aišku, priklauso nuo tavo kažkiek statuso, bet čia priklauso visur, tiek Europoje, tiek NBA. Jeigu esi didelė žvaigždė. Natūralu, kad yra toks žmogiškasis faktorius, kad vis tiek šiek tiek atsižvelgia jį. Ok. Trumpa pertrauka, mes grįšim ir tada tikrai perėsim prie klausytojų klausimų. ZipFM. Grįžtam į ZipO eterį pakalbėti dar su Mindaugu Kuzminsku ir dabar visą duoklę jums klausytojai į klausimus. Taip, klausia bičiulis vardu Standulis. Pasakau, prašau, kuris žaidėjas tau paliko didžiausią įspūdį NBA? Tai čia būtų turbūt Leonardas iš San Antonijos Spurs, nes labai įspūdingas abiejose aikštės pusėse, tiek gynyboj, tiek polime, rankos labai ilgos plaštakos, viską gali daryti, tiesiog prieš jį turbūt sunkiausia žaisti. Kaip Janis Antetokounmpo. Jo, na jisai irgi žiauras, aš manau, kad bus greitų metų, jis jau dabar vienas geriausias, bet bus čia tikrai palik žymų pėtsaką. Aš kai matai, kada lošia jisai prieš Porzingį ir abudu yra labai labai aukšti, tai atrodo, kad jie turėtų jau aukštesnius krepšių žaisti, žinai, nes kai su vaikai žaidžia tikrai. O Porzingis aukštas, ne, labai. Jo. Kalbėjome šiandien eterio metu, kad Porzingis yra dabar labai didelė žvaigždė New York'e, ne, daugiausiai marškinėlių parduodamas. Jo, iš tikrųjų jam jau kažkur nait pavakariniaut vienam be pavyzdžiui apsaugos tikrai yra nemažai problemų. O jis tik antrą sezoną žaidžia, ne? Ja. Iš Latvijos berniukas. Ja. Rimta. Kiek kartų buvau iškilęs į Empire State Building ir kur geriausia vieta pavalgyti New York'e? Aš buvau aš buvau du kartus užsikėlęs, bet man draugė Eglė buvo užsikėlus kokius bent šešis kartus, nes visi svečiai, kur atvažiuoja, reikia visiems parodyti, reikia visus užkelti. Tai jau buvo kaip beveik gydė. O pavalgyti, aš nežinau, iš tikrųjų labai daug tų vietų, bet tiesiog siūlyčiau, kuo toliau nuo tų turistinių vietų, geriau nuvažiuoti, pavyzdžiui, Soho rajoną, kur tikrai jaukiai ir bet kurią kavinę užėjus bus tikrai smagus maistas. Mindaugai, ar nupirkai Karmelo žadėtą megztinį? Jo, nupirkau, dar turiu nuotrauką. Kažiui per istoriją trumpai. Matau, šitas megztinis, kad dabar užsidėjęs, Mindaugas gimimo data ir buvo taip, kad buvom su komanda pavakarieniauti, aš buvau su šitų megztinį ir sako, šia per megztinis, sakau, nu... Sakau, čia karalius Mindaugo, šia ne aš. Nu, ir sako, gali man tokį? Sakau, galiu. Ir kaip tik važiavo kažkas iš Lietuvos ir įdėjo ir padauno. Dar turiu nuotrauką su Karmelu Stamsu Mindaugo megztinukais. Yeah. Kitas klausimas. Sako, ar tiesa, kad esi tikras vakarėlių liūtas? Oi, ne. Nesu šiaip matęs tas vakarėlį. Esu vakarėlis zuikutis. Ne, iš tikrųjų, kaip ir visi normalų žmonės, manau,
Kartais smagu pasilinksinti. Taip, ir mėsos pavalgai, ir daržovų. Klausyk, Andrius, nu, Jonai. Čia toks panašus klausimas, Tadas Virbickis klausė, kaip sutarė su Carmelo Anthony? Žmona. Carmelo žmona. Ne, dabar išsiskyrė. Tai dėl to klausė, ar godėjai? Gerai sutarė. Tiesiog, ne, buvo taip, kad aš apskritai buvau per olimpiados atidarymą, čia gan ilgą istoriją, bet papasakosiu, kad per olimpiados atidarymą aš mačiau, kad jie, na, buvo gal už 20 metrų ir aš galvoju, ir visi sako, eik, pasisveikinti, nes visi laukia, kad tu ateisi, jam paduosi ranką ir sakys, kas tu toks. Tai aš kažkaip pabijojau eiti ir po to atvažiavau ir per pirmą treniruotę jis man sako, na, kaip olimpiadai sekėsi, tada jis yra žaidęs su Kleiza, savo kaip Linas Kleiza gyvena ir žinojo iš kur ir taip toliau. Yeah. Nu tai, neišmiško bičias. Klausia, kelių metų tu pirmą kartą įkrovėjai? Jo, vėlai, iš tikrųjų, aš nežinau, gal turbūt 16 iki metų pirmą kartą. Pradėjau taip kabinti salanko ir įdėjau. Dar geras klausimas, ar esi prašęs NBA žaidėjo kokį nors autografo? Nu, dabar, kai žaidžiau, tai ne. Anksčiau esu dar stovyklose, kada prieš NBA važiuodavau, tai esu prašęs. Dabar esu prašęs tik tai marškinėlių, bet prašiau komandos draugų. Nes kolekcionuoju šiek tiek. Komandos draugus? Komandos draugus. Žmonas. Ne, marškinėlis. Atsargiai. O kas tavo? Parašys tai. Koks tavo autoritetas krepšinėje yra? Aš gal kalbėjome, ne, apie Leonardo? Ne, čia prieš kurį sunkiausia žaisti. Šiaip sakau, visą laiką sakydavau, kad kai augau buvo mama ir brolis, nes abudu žaidė ir visą laiką eidavau jų varžybas ir žiūrėdavau, kaip žaidžia. O jeigu taip žiūrint iš žvaigždžių, tai turbūt Tony Kukočius buvo toksai įsimintinas. Jo. Aišku, lietuviai irgi visi buvo labai geri, bet jeigu reiktų išskirti, būtent jį. Kristina Kunelytė klausė, ar bandai ką nors įsitiesint plaukus? Jo. Čia rimtai. Kokia proga? Ne, yra buvęs toksai, kad žinau, kad porą dienų manęs nieks nematys. Ir buvom taip garbanėlės, kai kur palyginė. Nu taip įdomi, iš tikrųjų, toksai švelnus labai buvau. Pozityvus. Labai toksai. Labai norėčiau pamatyti tą, kur susitiesim tų, ką tai čia buvo vargsta. Jam šiek šitą garbanėlį nustiesną, ką darėjot? O pat žaidėjai su PlayStation'u ant NBA? Bandėjai save? Ne, iš tikrųjų, su savim nesu. Esu vieną kartą matęs, kai žaidžia, bet su savim žaidžiau. Ne žaidžiau. Mes labiau FIFA žaisdavom. FIFA, ne? Jo. O aš su savim žaidžiau? Aš tai kokius 4 kartus esu. Uliam. Gerai. Nepabaigdavau tik tai. Vis laiką užmigdavau. Kaip tikras Vilnietis, atsakyk. Kas geriau, Rytas ar Žalgiris? Gintaras Plytnikas klausė. Švilitnikas. Linkėjimai Gintarai pažįstu. Ir ta prasme, man tai vis tiek yra Žalgiris, nes esu žaidęs ir, sakyčiau, tenais buvo vis tiek tokie metai, kai kuomet galų galiai tą Ispanų lygą pakilo ir taip toliau. Tad bent kol kas Žalgiris ir palaikiau Rytą, kada žaidė brolis, palaikau dabar visas Lietuvos komandas, kada žaidžia Europos lygojose, bet... Tenka pažiūrėti, kad grįžęs dar kažkaip online. Jo, tenka tekdavo pažiūrėti. Nedažnai gaudos, bet bent jau įdomiausios varžybos tekdavo. Paulius dar klausė, labiausiai nustebinęs dalykas tave NBA? Kelionių skaičius turbūt, nes sakau... O NBA turi minėjo skraidimo į kitas varžybas? Jo, nes gaunasi, kad 41 varžybos išvykoj. Ir tu turi daugumą jų nuskristi. Nebaisu buvo skraidyti? Nebaisu, bet aišku, sudarytos sąlygos, kad tikrai būtų patogus skristi, tai turbūt šitas ir... Tai sėdynės ilgesnės krepšnikam ten ar ne tik ilgesnės, bet na, pritaikytos padarytos jau tikrai didelės, kad būtų patogu. Ok. Ar klausaisi radisto muzikos? Na, aišku, viskas tai. Matai. Ne, aš... Nusiplėšiu maikį toj. Esu, ką klausausi, esu kelias klausęs ir kai kurios tikrai patinka. Nedaug nuoširdžiai sakau, nesimazinu. Bet mano muzikos apskritai stilius toks yra įdomus. Man patinka senos dainos, patinka daug lietuviškų grupių. Patinka Kerbedis. Ja, aš apskritai klausau turbūt viską apart repo ir techno. A ne? Repo, bet Amerika repo. Jo, žinau, bet kažkaip. Papasakok pirmą keist arba įdomų įvykį, kuris tau nuvykus į Ameriką nutiko. Ar buvo toksai, kur tu, pavyzdžiui, man buvo labai keista, žinai, nukeliavus pamatyti tuos vargšus žmonės, kurie guli, žinai,
su miegmaišiais, aš galvoju, kad čia turistai, pasirodo, čia bombai. tu taip turistauji? Taip, miegmaišiai. Jie geriau mūsų turistus atrodo, tą noriu pasakyti, žinai. Ja, mūsų turistai miegmaišių neturi. Kalbant apie benamius, New York, tai kai kurie netgi būna pasirašę, kad reikia man metro bileto, bet ne vienkartinio, prasideda, sako, kad minimum mėnesinis. Jau reiškia, kad tikrai neblogai žmonės gyvena, jeigu prašo netokį biletą. O iš tų, kas nustebino, na gal tas amerikietiškas toks draugiškumas, kada tu įlipi į liftą su žmogumi ir kol nusileidi tavo geriausias draugas. Tai. Aišku, iš kitos nėra pusės... Nėra to nesmagaus momento, ne? Tokio, jo, man iš tikrųjų atėnė, visi sveikinas, visi bendrauja, nežinau, kiek ar natūraliai ar ne, bet yra, man atrodo, tas tiek toksai pozityvumas yra geriau, negu būt surūgusi. Okay. Šilčiau, ne? Labai gerai. O čia grįžęs, klausyk, yra didelis pasikeitimas, kur tu jauti žvarbai žmonių šaltis. Man vis atneša. Ne, nu, čia daug kas aš iš tikrųjų galvoju ir yra ir su oru. Pavyzdžiui, kada buvom Ispanijoje, kada geras oras, saulė, visi žmonės išėpė laimingi Lietuvoje irgi, kada būna saulė, visai būna kitokios nuotikos. Nu, kai lyja ir šalta ir pavyzdžiui. Ja. Klausyk, ar žaisi šiemet rinktiniai? Ja, planuoju, jeigu tikrai... Būsiu sveikas, viskas, jeigu bus kaip šiandieną, tai tikrai... Pakviestas esi, viskas... Pakviestas tvarko. Esu, kol kviečia, tai tikrai norėčiau žaisti. Mes tave irgi kviečiam. Savaitėlį anksčiau. Nu, žinai, adaptuotis gerai, dar padarom trumpą pertrauką, tada grįšim jau atsisveikinti ir paskutinius klausimus užduoti. Mindė pas mus, Mindė Lietuvos karalius. Žiūrėjai tą filmuką? Žiūrėjau. Mindė. Ir toks linguoja, apie mane dinuoja. Mindė. Mindaugas turi, sakė, išskirtinį muzikinį skonį. Pasistengsime kažkaip dabar patagyti dabar su muzika, užkrauti jam kokią gerą gabalą. O Mindaugai, tavo palinkėjimas jauniems krepšininkams, šiemet bus tavo stovykla, ar ne? Jau dar galima patekti, ar jau kaip ir visi atrinkti? Jau. Ne, atrinkti tiesiog jau yra... Sudėliotas, visi, ar ne? Visi užsiregistravo ir nenorim priimti per daug vaikų, kadangi tada neužteksiu dėmesio. Nes bet tie, kas, pavyzdžiui, kitais metais įmanoma patekti, reikia gerai lošti krepšinį ir norėti, aš kaip suvantu. Ne, aš sakau, dėl to taip yra, kad kitos stovyklos yra kai kurios rengamos, kur paima geriausius vaikus. Ir aš tiesiog prisimenu save, kad aš esu vienoj stovykloj buvęs pagalbinis. Tiesiog padavinėdavau žaidėjom rankšluosčius, atnešdavau atsigerti ir tiesiog gavos taip, kad vėliau visai man pasisekė. Ir dėl to aš tiesiog noriu, kad tie vaikai, kurie gal šiuo metu nėra patys geriausi, patys perspektyviausi, turėtų irgi šansą sudalyvauti stovykloje. Ir iššauti kažkada, ne? Būtent. Tai 3 savaitės vyksta pas tave visas. Bus 3 pamainos po savaitę Palangoje. Geras. Tai mes gal užsuksim. Ja, ir labai džiugu, kad sugrįžta vaikai iš ankstesnių metų, reiškia, patiko ir tas svarbiausia. O palinkėjimas jauniems krepšininkams, kurie vat, klauso tavęs ir nori patekti į NBA? Tai vat, gal ir būtų tiesiog nepasiduoti ir galų gale tikrai, žiūrim procentaliai, nėra didelis procentas, kurie galbūt tampa profesionaliais krepšininkais, bet aš manau, kad krepšinis tau gali padėti bet kur, galbūt po to žaisi už universitetą, galbūt tiesiog mėgėjų lygoje susirasi gerų draugų ir taip toliau ir panašiai, tad sakau, svarbiausia nepasiduoti ir daryti tai, kas patinka. Ir negalvoti turbūt apie pinigus, kad va, jeigu žaisi, pateksi NBA, tai tapsi milijonierium. Jo, nes tas tikrai pakištų koją ir dažnai ypatingai, kuomet esi jaunesnio amžiaus ir prasideda ar pasiūlymą kažkokia, reikia žiūrėti daugiau į žaidimo laiką, trenerius ir panašiai, negu į pinigus. Viskas, tai buvo Mindaugas Kuzminskas, sėkmės tau, ačiū, kad apsilankėjai. Ačiū, girdėsimės, matysimės, mes dabar skrisim pas tavęs svečius, gerai? Gerai, lauksim. Sutariam. Empire State of Building. Viskas, iki. Zip FM.